Dramatik in der Box. Schumacher 20 Sekunden vorn. 80 Liter nachgetankt. 3, 4, 5,5 Sekunden und Schumacher ist wieder im Rennen. Kad automobilio plovimas gali būti linksmas ir netgi erotiškas užsiėmimas, jūs galite įsitikinti dabar. O iš arčiau tai galėsite pamatyti gegužės 26 dieną. Paskutinį gegužės penktadienį Druskininkų centrinėje aikštėje bus surengtas jau trečiasis Lietuvos automobilių plovimo konkursas Kercher Taurį laimėti. Ne tik žavės merginos plaus gražias mašinas. Dėl geriausiųjų vardo varžysis ir mėgėjų komandos garsėjančios išmonė. Čia šepečio surems ir profesionalus plovėjai, kuris greitesnis, kuris švaresnis. Visus konsultuos geriausiai automobilių švaros specialistai šalyje iš bendrovės Švaros broliai, o akis džiugins vakaro žinių mergaitės. Norintys dalyvauti gali registruotis interneto tinklapyje ekipažas LT. Taigi iki pasimatymo gegužės 26 dieną, 16 valandą, Druskininkų centre. Renginio mecenatas Kercher plovimo įranga. Generaliniai rėmėjai – bendrovės Clean Pro Line ir Švaros broliai. Renginio automobilis Mercedes-Benz.